Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas, Meškis. Sveikas. Sveiki visi gerbiami patronai, kurie mus žiūri. Mes pradedam eilinį epizodą ir temas jūs matote. Ir pradėsim mes nuo temos, kuri vadinasi, kodėl leftistai taip verkia kurdų. Temas sugalvojo Audrius Bačiulis, žinai. Ne, temas sugalvojo, tas visas triukšmas, kuris vyksta tiek pasaulinėje žiniasklaidoje, tiek lietuviškam Facebook'e, kur daug, daug raudų supranti Jėzus Marija, vargšai, kurdai. Svarbiausias toks kalbama apie kurdus, tarsi apie visus būtų kurdus kalbama. O jo kalba eina konkrečiai apie vieną teritoriją, vadinamąją Rožavą, arba Sirijos Kurdistaną, kuriame buvo įkurta tai, ką leftistai dabar suvokia kaip progresyvę revoliucinę bendruomenę. Ir čia aš nejuokauju visiškai, aš vis daug sakau, kad duokim leftistam kalbėti laisvai ir tada jie viską patys pasipasakos. Mums reikės tik tai paimti, ką jie parašė ir paaiškinti žmonėm, ką tai reiškia. Tai štai aš dabar daug cituosiu, iš karto įspėjau. Gerai. Taigi yra tokia Ieva Kureivaitė, jinai yra Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytoja. Taip pat labai teigiamai žiūri į islamą, kadangi jinai pati mokėsi Irane. Jo. Tai patinka turbūt, kai moteris laikoma už gyvulį. Nu, negalvoja, žinoma, kitaip, kadangi tenai pas ją. Čia, jeigu tu paskaitytum jos Facebook ar jos tekstus, tai tu suprastum, kad tu labai neteisus esi. Aš palieku tai šitą privilegiją tau. Ačiū. Ką tu darai? Man valandos užteko, supranti jos Facebook'e. Suprantu, suprantu. Ja, tai štai, jinai taip pat pradėjo straipsnių pas savo Facebook'e ciklą apie tai, kas yra Rožava. Ir aš tiesiog cituoju vat vieną gabalą. Žinai. Ten aišku ilga ir pasakoma, kaip ten nuostabu, gražu ir panašiai. Buvo, bet tiesiog taip. Rožavos demokratinė politinė sistema derinama su socialistinė ideologija. Kapitalistinė sistema matoma kaip išnaudotojiška. Ar tai stebina? Ne. Nes vidurio rytuose socialistinės idėjos gyvos, jaunimas iki šiol skaito Marksą. Revoliuciniam komunizmui konkurenciją sukūrė islamizmas, bet kurdai šios transakcijos neįvykdė, tik revoliucinį komunizmą Kurdistane pakeitė nuosaikus socializmas. Ideologiškai jie antikapitalistai. Bendrai Rožavos idėjos formavimusi didelės įtakos turėjo Amerikos politikos filosofo Marei Bakčain idėjos. Aš nežinau, ar teisingai aš turiu tą jo Bakčain pavardę. Nesvarbu. Bet yra visiškai nesvarbu, kadangi tai yra marksistas, komunistas, anarchistas, jis tai progresavo savo mokymus. Okay. Ir tai yra, na, vat būtent šio laikinio kultūrų marksizmo vienas iš šviesulių. Tai štai vat ponios, ne šiaip jau, nes ne kuriai vaitė, ten per brūkšnelį Sadauskinę. Tik tai čia nesirašo Facebook'e, čia irgi taip labai progresyvų. Mhm. Tai vat, jinai taip padaro bendrą įžangą, tai yra pabrėžtai politologija, kurie, kai sakoma, supranta apie kinai kalbą, jinai labai aiškiai sako, kad... Ir jinai dėsto tarptautinių santykių. Taip, ten dabar yra toksai pasidarius irštva, supranti, kad jiem vietoj Europos Sąjungos laikas būtų kabinti raudoną vėliavą apie save virš durų.